Izraelį sukrėtė masinis kalinių pabėgimas iš itin kruopščiai saugomo Gilboa kalėjimo šalies šiaurėje. Jo metu 6 iki gyvos galvos nuteisti teroristai išsikasė tunelį ir pabėgo padedami už tvoros su automobiliu jų laukusių bendrininkų. Pabėgimas buvo koordinuojamas per nelegaliai į kamerą perduotą mobilų telefoną. Visi nuteistieji nubausti už daug žmonių aukų pareikalavusius teroristinius išpolius. Šiuo metu Izraelio pareigūnai vis dar ieško bėglių. Skelbiama, kad mažiausiai 2 iš jų pavyko pabėgti į Jordaniją. Kiti tikėtina slepiasi arabiškuose Izraelio miestuose arba pabėgėlių stovyklose. Pabėgimas sukėlė didžiulį skandalą, Izraelio pareigūnai vadina jį rimčiausiu incidentu per daugybę metų.